Kas yra Lietuva? Ten, kur žmonės lietuviai. Taip. Kas yra Lietuva? Tai miestas Lietuva. Taip. Ir kur yra tas miestas? Telšiuose. Aha. O tai gražus miestas? Taip, gražus. Lietuva. Kokia tai šalis? Lietuva yra šalis, bet labai mažas. Norėčiau, kad būtų Lietuva tokio dydžio kaip Rusija arba Amerika. Aha. O kaip tą pasiekti? Nežinau. Tokia ir pasidarė šalis, tokia pasidarė. Tu Lietuvą myli? Myliu, bet norėčiau Anglijoje gyventi. Kodėl tu norėtum Anglijoje gyventi? Todėl, nes gali koks įvykti Lietuvų karas, aš greitai, nu kažkaip visi sakyčiau, bilytai greitai ir yra į Angliją. O tu galvoji, Anglijoje negali būti karo? Man atrodo, kad ne. Tu nebėgsi niekada iš Lietuvos? Ne. Kodėl? Aš kartais išvažiuoju į kitą šalį. Aha. O vis tiek sugrįžti? Taip. Kodėl? Nes mes ten gimėm. Ar tu kad nors galvoji pabėgti į Angliją gyventi? Aziją. Į Aziją? Aha, sakyčiau. O ko Azija tokia gera? Nežinau, tiesiog noriu pažiūrėti. Pala, ne į Aziją. Galiu pasimesti ten. Visų veidai vienodi. Kiek metų yra Lietuvai? Gal kokie milijonas. Milijonas? Nes nuo pradžių buvo tokios kaip pusiau beždžionės, pusiau žmonės. Buvo tokių nuo pradžių ir kažkaip ten susiformavo žemė, tada atsirado tokios pusiau žmonės, pusiau beždžionės ir iš jų įsivystė žmonės. Kiek Lietuvai dabar jau yra metų? Nu, nežinau. Nu, daug metų, aišku. Gal jau 100 pagal mano. Ką jums reiškia būti lietuviu? Nu, reiškia, kad tu esi laisvas. Man reiškia, tai, nu, čia man yra gimtinė, tai man čia geras jausmas čia gyventi. Laisviai. Kaip jau Ukrainoje įvyksta karas, tai nelaisvi žmonės. O mes čia esame laisvi? Taip. O jeigu Lietuva kas nors užpultų, tu gintum? Gintum, žinok. Reikia riterių. Eitum ginti Lietuvos? Su riteriais. Su riteriais? Kokie žodžiai yra Lietuvos himno? Na, labai svizduoju, bet kažkaip da-da-da-da Lietuva, kažkaip da-da-da-da Lietuva. Ne, da-da-da-da-da-da kažkaip Lietuva, kažkaip da-da-da-da Lietuva, kažkaip taip, kažkaip. Tokia kažkur susiję melodija. Kaip prasėda Lietuvos himnas? Lietuva, tėvynė mūsų. Labai gerai. Tu estinių žemė. Taip. Jis praeitės tavo sūnus. Estiprybės. Nu, tokau, ten primiršau biškį. Labai gerai. Paukšt. Tie, kurie dainuoja Lietuvos himną, jie reiškia, kad gerbė Lietuvą. Nu. Ir kai buvo kovo 11, tai visi dainavo himną, tai jie nepasiduos, reiškia. Kas yra vasario 16? Tai vasara ir tai 16. Ką mes veikiame per nepriklausomybės dieną? Mes dėdam ferverkus. Ferverkus? Varysi į anglus? Ne. Kodėl ne? Man nepatinka ten. Patinka Lietuvoj? Patinka Lietuvoj. Kas gero Lietuvoj? Vėliavos yra. Vėliavos? Kokia yra Lietuvos vėliava? Raudona, žalia, geltona. Geltona tai saulė, žalia tai žolė, o raudona tai... Pamiršau. Braškės? Ne. Vyšnios? Ne. Žemuogės? Ne. Oboliai? Ne. Kas dar raudona būna? Kas galėtų būti ta trečia raudona? Gal širdis? Širdis yra labai geras variantas. O gal kraujas? Kraujas. Baisoka?
O tu kad nors galvoji palikti Lietuvą ir išvažiuoti kažkur tai kitur gyventi? Ne, negalvoju kažkur šitur. Lietuvoje gyvensi? Taip, nes labai gražus miestas. O gyvensi Lietuvoje ar Telšiuose? Telšiuose. O kaip kalba Telšiuose? Kokia kalba? Lietuviška. O esi girdėjęs kad nors apie žemaičių kalbą? Esu girdėjęs. Kaip kalba žemaičiai? Žemaitiškai. Kaip žemaitiškai labą dieną? Labą dieną. Labai gerai. Ką dar moki žemaitiškai pasakyti? Moku. O ne. Kaip yra žemaitiškai o ne? O ne. Labai gerai. Ką dar moki žemaitiškai? Moku pasakyti labą viso gero. O kaip žemaitiškai viso gero? Viso gero. Dar kartą? Viso gero. O kaip žemaitiškai bus gero vakaro šau? Gero vakaro šau. Taip. Na gera.